logiškas metimas. Taip. Paliekantis 4 sekundės Zūgams. Jomantas. Pernai už BetSafe LKL atkrintamųjų durų likusi Alytaus Dzūkija, naująjį sezoną pasitinka kovingomis nuotaikomis ir kupina ambicijų. Jas įgyvendinti padės į klubą po 3 metų sugrįžęs Artūras Jomantas. Buvo keletas tų argumentų. Tikrai tai nebuvo pinigai. Tai buvo, sakykime, Tomas Pačėsas ir treneris. Urlepas. Pats miestas nelabai pasikeitęs, tos pačios vietos, kur valgau, kur lankausi ir tiek. Aš šiaip nedaug to laisvo laiko yra. Laisvo laiką tarp treniruočių sportininkai dažnai mėgsta leisti prie žaidimų konsolės. Čia šiaip atsivežiau iš tikrųjų iš Vilniaus ir kart nuo karto pažaidė. Šiaip, kad kažkoks būčiau labai ten didelis fanas kažkokio žaidimo, tai tikrai taip nėra. Jau 17 metų trunkanti profesionali sportininko karjera taip ir nepasuko į užsienį. Pas mane visada buvo, sakykime, tas toks ilgas kontraktas su tuometiniu Lietuvos rytu. Ir buvo tų pasiūlymų. Tuometinis agentas man nieko nesakydavo, kol tai nebūdavo konkrečių pasiūlymų. Bet mano visada buvo toks pasirinkimas, jeigu užsienis ar Lietuva, tai Lietuva. Pakeliui į treniruotę pokalbio tema pakrypsta apie patį pirmąjį krepšininko automobilį. 18 buvo, kai žaidžiau dar Mažeikiuose, tai buvo Audi 80. Tais laikais dar vadinama B4, man atrodo, kažkaip taip. Mano automobilis yra priemonė ir ten, kad būtų kuo galingesnis, gražesnis, dar kažkoks taip nėra, bet aišku, patinka man komfortas. Žvelgdamas į ateitį, 450 rungtynių LKL sužaidęs 33 krepšininkas labiausiai akcentuoja sveikatą. Šis sezonas paskutinis, ar dar aš tuonis kokius tai žaisiu, tai nu, nėra tai tikslas spėlioti, kas bus, jeigu bus. Viskas priklauso nuo sveikatos, va, kad ir dabar buvo tūtų. Tikiuosi, pirmas ir paskutinis kaulo lūžis karjeroje. Tai, jo, sveikatos yra, noro yra. Artūras vertinamas už savo gynybinius sugebėjimus bei kovotojos savybės, kurios anot krepšininko įgyjamos tik per sunkų darbą. O, aš visada buvau to juodo darbo šalininkas ir niekada nebijau sunkiai dirbti. Manau, tai tas ir yra tas toksai, galbūt paprastam žiūrovui mažiau pastebimas darbas aikštelėje. Geriausiai žaidėjai apibūdina Lietuvos krepšinio legenda. Vienas iš Alytaus komandos trenerių štabo narių – Valdemaras Chomičius. Žaidėjas karys, kuris savo darbštumu, savo kovingumu gali parodyti pavyzdį ir užkurti visus kitus žaidėjus. Aikštelėje kariauja, o gyvenime ramus, draugiškas, suprantantis, patariantis, man atrodo, žaidėjams padedantis žmogus. Ir man atrodo, kad tokios savybės, kurios yra gyvenime ir kurios yra aikštelėje, tai krepšininkui tikrai yra labai reikalinga. Nu ką, atvykom. Va, Alytaus, tai būsimoji krepšinio žvaigždė. Jis tai ką tik iš tai pamokų, tai dirba prieš pamokas, po tai pamokų. Straukas. Labą dieną. Labas. Buvai mokyklai žvaigždė, ne? Pabūjo su bolais, ne? Ką? Prašom į mūsų rūbinę. O, Kauno Žalgiris, gerai. Aidi, jebat. Kur tai daugiausia tai daiktų, tai ten mano, žinokit. Artūrą drąsiai galima vadinti komandos sielą, žmogumi, kuris negaili patarimų jauniems, dar tik aukštumų siekiantiems krepšininkams. Tokiems, koks kažkada buvo ir pats, žengdamas pirmuosius rimtus karjeros žingsnius gimtajame mieste. Pradėjau Mažeikiuose, tai tuometiniai Mažeikių naftoj. Beros 16 ar tai 15 metų. Ir tas pirmas tai išėjimas buvo ten minutė ir dviem prieš Kauno Žalgirį.
Mažeikiuose, tai nelabai supratau, kas vyksta. Saliai tiek žmonių, tai tokios pavardės laksto aplink, tai porą minučių bėgiojau ir tiek. Po to sekė trumpas neįtin sėkmingas laikotarpis koledže Jungtinėse Amerikos valstijose, bet sugrįžęs į gimtinę 18-metis driokstelėjo LKL ir patraukė Lietuvos krepšinio flagmanų dėmesį. Grįžau iš Amerikos, tada vėl grįžau į 12 klasę mokintis ir į Mažeikų naftos komandą. Ir tas sezonas man susiklostė asmeniškai labai labai neblogai ir tada atsirado tas toks dėmesys. Ir taip gavosi, kad vienu metu tiek Rytas, tiek Žalgiris. Tai šitų dviejų komandų rinkausi. Atvykęs į sostinę, krepšininkas pajutė karštųjų Ryto ir Žalgirio dvikovų kainą. Tačiau prisiminus tuos laikus, Artūrui trukdavo didesnio kitų LKL klubų pasipriešinimo. Tuomet LKL buvo taip, kad praktiškai visas kovas laimėdavom gan lengvai. Tai vienintelis varžovas būdavo Žalgiris. Tai va, tai čia buvo tas tai nusiteikimas. Toksai. Dabar LKL yra labai pasikeitęs ir daug stiprių komandų, daug pajėgių žaidėjų. Ir čia sunku yra kažką nuspręsti. Nei tam pačiam Žalgiriui būna lengva, kaip paskutinės rungtynės parodė Utenoj, tiek Rytui, Kėdainiuose. Tai ypač išvykose Grandam, tai dabar yra sunku žaisti.